Tai mes čia pabūsim biški virš jūs. Pirmą kartą skridau Latvijoje Siguldoje, buvo labai stiprus vėjas. Tėvas mano mokėsi skraidyti. Mes su tėvu pilotai, bet sesė buvo varžybų teisėja. Mama irgi prie balionų visą laiką būna per čempionatus. Va, mano meilė irgi būna visą laiką dabar su manim prie čempionatus, per čempionatus. Ir... Visiškai tobulą. Geriau už seksasi.